taip, mokytojau, ką jūs paruošėt mums šiandieną? Tai, šiandien aš su jumis norėčiau sulaužyti magijos standartus ir kelias magijos taisyklės. Norėčiau jums parodyti triuką, o paskui aš atskleisiu paslaptį, kaip aš tą triuką padariau. Ar galėtumėt apžiūrėti šitą dėžutę? Pažiūrėt, kad su jie viskas svarkoja, kad jinai paprasta, kad tai yra tiesiog dėžutė. Mhm. Puikiai, truputį galit palakyti. Kaip ir sakiau, pradžioj parodau triuką, tada paaiškinsiu, kaip aš jį padariau. Taip, Naglis irgi domisi. Okei, okay. Pabandom taip. Inga, jeigu galima su jumis. Žiūrėkit, jums reikės vienos kortos pradžiai. Aš tiesiog darysiu štai taip. Kai norėsit, man pasakykit stop, aš sustosiu. Stop. Čia nais, gerai. Žiūrėkit, paimkit viršinę kortą, man nerodykit. Aš užsisuksiu, užsmerksiu ir parodykit visiems čia nais esantim. Gerai, ant šitos sofos aš nežiūriu. Okei, okay, tik garsiai nesakykit. Turim, gerai, Inga, laikykit prie savęs, kad nematyčiau. Paprašysiu padėti šitą kortą apačioj. Jokių veidrodžių čia tikrai nėra. Kryžių tūzas. Taip, nepadėkit man. Ar galėčiau gyti truputį dėžutę atgal, štai taip. Žiūrėkit labai atsargiai, kad visi matytumėt. Įdėsiu visas kartas į vidų ir uždarau. Ir dabar triuko idėja yra tokia. Aš truputį pavartaliosiu dėžutę ir aš iš karto, Inga, galėsiu pasakyti, kokia buvo jūsų korta. Žinot kaip? Aš ją... Nepastebint jums, pamatysiu. Jūs iš pirmo karto matau, nepamatysit, tada paaiškinsiu, kaip tai yra padaroma. Martinas jau šypsosi, žiūrėkit. Tiesiog štai taip. Aš tik jaučiuos visiškai idiotė. Palaukit, aš dar vienišę šitame žaidime. Okay, žiūrėkit, Inga, aš iš karto galiu pasakyti, kad tai buvo raudona korta. Galit net nesakyti taip, nes tikrai žinau. Ir tai buvo penki, širdžių penki, teisingai? Aš tai jau iš anksto žinau, kad jūs žinosite. Palaukit, pasižiūrėjau, ar manęs nebūtų. Ne, tikrai, širdžių penki. Paaiškinsiu, kaip aš tą padariau. Prasme, mes galėsim patys tą daryti. Aš manau, kad tikrai taip. Tik gerai. Paliksiu dėžutę. Nes iš tikrųjų visa paslaptis yra šitoj dėžutėj. Kai gytis apžiūrinėja dėžutę, kaip ir kiti žmonės, kaip žiūrinėja, dažniausiai ką apžiūrinėja, ten vidų ir panašiai. Bet visa paslaptis iš tikrųjų yra va šitoj vat, kampe šitam vat dėžutė. Žiūrėkit, aš nupiešiu dabar, kad žinotumėt, kur reikia žiūrėti ir sekti. Va šitoj vat pusėj, viršui, tikiuosi matosi, štai taip yra tokios kaip mažos durelės. Matot? Martynai, ar galiu paprašyti šitie savo ranką, aš kol kas padėsiu. Kurią? Švarę. Tai, kairė, labai gerai. Žiūrėkit, padėsiu va čia, mes toj prie jūsų grįšim. Dar kartelį, dabar jau paaiškinsiu, kaip padariau. Gerai, tai Inga, reikės dar kartelį, kad pasakytumėt stop, aš vėl brauksiu va taip, kada tik tai norit. Stop. Čiunais, gerai. Dabar aš jau galiu matyti kortą, nes aš dabar jau paaiškinsiu. Žiūrėkit, parodau visiems. Šį kartą bus vynų aštuonetas. Kaip aš dariau triuką? Kaip viskas vyksta? Pasiimi kortą, kaip ir penketą, pasidedi ją va čiunais, va ant viršaus, pavadinkim taip, ar ne? Tada pasiimi dėžutę. Taip, kad nežinau, kad visi matytų ir kamerą, ir visi jūs. Įdedi visas kortas į vidų, taip, kad jinai būtų ant viršaus, ir uždarai dėžutę tiesiog štai taip. Ir ką aš iš tikrųjų dariau, kai aš vartaliojau, aš iš tikrųjų, jum nepastebint, labai atsargiai, su šituo pirštu atsidarau tas dureles, aš pažiūriu į vidų. Taip, matot, ar ne? Vynų aštuonetą. Žiūrėkit, galim dar kartelį parodysiu ir į kamerą. Štai taip. Aš toliau ale vartalioju, bet iš tikrųjų aš labai atsargiai užsidarau tas durelės, kol jūs nematot. Ir žinot, kas yra svarbiausiai? Svarbiausia yra jau pačioj pabaigoje, kai tu pabaigi triuką ir įsimi visas kartas, ką padaryt. Tai yra nuvalytas durelės taip, kad jų daugiau niekas niekada nepamatytų ir nebesuras. Pabandykit, gyti, prašau. Pabandykit dar kartelį padaryt. Vos nenusikeikiau. Nu ką? Išsinai. Eigi triukas, neplauk, čia triukas. Justinas Malinauskas, ponai ir ponios, pas mus svečiuose šiandien. Ačiū, Justinai. Ačiū, mes su jumis nesisveikinam visam laikui, jūs dar sugrįšit pas mus šiandieną mūsų laidoje.